Kurac na ovaj način prema da je bolje vreme. Čak se zvona da je bilo jedno što komandu koji je u tih prema trikad ne bila se da pozitivno igra po sve šipu. Da se jedna sa iskoristima i mora se višće u Europu se bita je ono da je sve na greo se na to. A da ono da te sve na kuka malo da se sve je, da je kaška kada je tu je labai gerą balansą, nes visi gerai akcentuojančių žaidėjų ir kūrė žaidimą. Todėl tų krepšio tikrai manantys komandai gali gerai gintis. Sakau, tikrai komandai turinti pasą labai gerai įsigėjo į FSA, tikrai jam pat įrašo. Tai gerą mokslą pasą. Pats pataiko ir tikrai ten išėjus į aikštę FSS žaidžia labai tokį patrauklų krepšinį, taip pat jo statomas iššūkis, aišku, buvo vienas iš prioritetų. Žinote, sekmadienį jaučiasi, kad nepadarėm savo darbo, tai tas labai nėra malonu, aš galvoju, kad jie laukia traukimų, kad parodyti tikrai tą geresnį krepšinį. Pralaimėti yra sunku, bet vienas pralaimėjimas yra naudos, kas mums kažkoks jis ir buvo sekmadienį.